Jonas Valančiūnas grįžo į starto penketą, o Toronto Raptors prieš atkrintamąsias pasipildė Serge Ibaka ir PJ Tuckeriu, bando mesti iššūkį čempionams. Viena iš praėjusiais metais konferencijos finale žaidusių komandų šiemet bus priversta kelionę baigti vienu etapu anksčiau. Jono Valančiūno Raptors namie prieš Cleveland'o Cavaliers. Ketvirtosios serijos rungtynės sekmadienį 22:30 tiesiogiai tik per oficialų lygos transliuotoją Sport 1.